Pokalbis su dienos svečiu. Radijo programoje atėjo metas laidai pokalbį su dienos svečiu. Šiandieną mes kalbėsime apie tai, kaip socialinės apsaugos ir darbo ministerija, Europos socialinio fondo agentūra ir Lietuvos darbo birža pradeda įgyvendinti projektą Atrask save. Kas tai per projektas, kaip jis vykdomas, papasako šiandieną studijoje pas mus viešinti Šiaulių teritorinės darbo biržos Europos Sąjungos finansuojamo projekto Atrask save specialistė koordinatorė Milda Mineikytė, su kuria ir sveikinuosi. Labą dieną. Sveiki. Na, gal pradžioje pristatykime visiems klausytojams, kas tai per projektas. Tai vien jų pavadinimas daug kas sako, Atrask save. Tai tie jaunuoliai, kurie dar nebuvo atradę savęs, tiesiog suteiks jiems galimybę atrasti. Tai projekto tikslas padėti jaunam bedarbiui nuo 16 iki 29 metų įsilieti į aktyvų visuomenės gyvenimą bei sumažinti jaunimo nedarbo lygį, teikiant ankstyvos intervencijos ir jaunimo aktyvumo paslaugas, atsižvelgiant kokiai tiksliniai grupiai tas asmuo priklauso. Na ir pagal jo individualias galimybės bus pritaikytos įvairios paslaugos. Aišku. Na ir skirtas minėjote būtent tai amžiaus grupei jaunuoliams, tai pavadinkime jauniems žmonėms. Taip, nuo 16 iki 29 metų. Tai manau, kad tie žmonės, kurie tikrai dar nėra apsisprendę, ar jie nori dirbti samdomo darbą, ar grįžti į švietimo sistemą, o gal pradėti savo verslą pagal verslo liudymą, individualią veiklą, tai jiems tiesiog bus, na, toks pradinis startas, nuo kurio jie galės pradėti savo veiklą. O ką jie turėtų daryti, tarkim, ir šiandieną pasiklausę laidos, jeigu atras kaip tik savo istoriją, galbūt, kad jie dar nerado savęs darbo rinkoje, net nežino, galbūt kažkokios informacijos trūkta, kur turėtų kreiptis, norėdami dalyvauti šiame projekte? Tai visų pirmiausia, jie turi būti registruoti teritorinėje darbo biržoje. Tai būtent Šiaulių miesto gyventojai, Šiaulių teritorinėje darbo biržoje turi būti užsiregistravę ir nesvarbu, kurį laikotarpį jie yra registruoti, svarbiausia, kad na, būtų jie registruoti. Ir na, tada koordinatorius, kaip sakau, mes specialistai jau tada su jais dirbsime ir juos motyvuosime. Na, žinoma, informacija visiems tiems, kurie turite darbus, džiaukitės tuo ir neskubėkite išeiti iš darbo ir registruotis į darbo biržą. Ši informacija dėlė ne jums, galbūt jūsų pažįstamiems skirta. Apie projektą, kiek laiko jis truks? Šis projektas iš viso truks 3 metus. Ir tas projektas yra gyvendinamas visoje šalyje. Ir šiame projekte dalyvauja ir 10 teritorinių darbo biržų, jaunimo reikalų departamentas ir kiti socialiniai partneriai. Na, o kiek žmonių planuojama dalyvauti šiame projekte? Iš viso projekte dalyvaus 35 tūkstančiai, Šiaulių mieste 600, Šiaulių rajone 300 asmenų. Jūs tiksliai nurodėte skaičius, vadinasi, jau yra žinomi ir tie asmenys, kurie pateko į tą projektą. Kadangi jaunų žmonių skaičius registruotų darbo biržoje labai keičiasi, tai mes dar negalime tiksliai pasakyti, bet tiesiog preliminariai taip yra sąrašai daromi, analizuojame ir jie yra individualiai ir tiek grupėse informuojami apie šį projektą ir na, tikrai galiu pasidžiaugti, kad Šiaulių miesto jaunimas, kurie stovi darbo biržoje, atsiprašau, registruoti yra, jie tikrai noriai dalyvaus šiame projekte ir pasisako už dalyvavimą. Jau kalbinti jie buvo, ar ne, ir jie norėtų dalyvauti, tarkim, tokie projekte. Taip, taip, darbo biržoje buvo organizuojami informaciniai susitikimai su tais potencialiais kandidatais ir jie tikrai labai, labai norėtų dalyvauti. Na, o iki kada užsiregistravę į darbo biržą asmenys dar galės patekti į šį projektą? Tiksliai dabar taip negaliu pasakyti, bet jau renkamos grupės turėtų būti nuo kovo mėnesio. Aha. Tai va, dar yra tikrai laiko, bet kadangi tas projektas tęsis 3 metus, tai aš manau, kad tos visus 3 metus žmonės, kurie bus užsiregistravę, tai jie ir galės tiesiog dalyvauti. Tiesiog taip ir keisys ta informacija. Taip. Ir ne vienus turbūt išmokinsite, ateis kiti. Taip, būtent.
Kągi, su šia informacija mes kol kas paliekame klausytojus, keliaujame į muzikinę pauzę ir dar po keletos muzikinių kūrinėlių mes toliau tęsime pasakojimą apie minėtą projektą Atrask save. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie projektą Atrask save, padėsinti jaunuoliams įsidarbinti. Apie visą tai išsamiau pasakoja Šiaulių teritorinės darbo biržos Europos Sąjungos finansuojama projekto Atrask save specialistė koordinatorė Milda Mineikytė. Milda, pristatykite šio projekto vykdytojus. Tai pagrindiniai vykdytojai yra 10 šalies teritorinių darbo biržų, jaunimo reikalų departamentas ir... Čia įsiterpsiu taip pat ir Šiaulių miesto, ar ne, darbo taip, biržų. Taip, ir kitos nevyriausybinės organizacijos, kaip Šiauliuose, tai Šiaulių miesto savivaldybės švietimo centras, viešoji įstaiga žmoniškųjų išteklių stebėsenos ir plėtros biuras ir atviras Šiaulių rajono jaunimo centras, kuris yra Kuršėnuose. Aišku. Nu, projekto partneriai? Tai visos socialiniai partneriai, na, kol kas dar yra tiksinami sąrašai. Ir pildomi turbūt, taip, ar ne? Ir pildomi. Nu, apie patį projektą, kaip jis bus vykdomas? Na, tiesiog projektas bus vykdomas koordinatoriaus pagalba. Projektų dalyvius koordinatorius pakvies į skirtingas veiklas, atsižvelgiant į kiekvieno asmeninius siekius, turimą patirtį, įgeidžius ir individualius poreikius. Tai, Milda, sakykite, o kada prasidės projektas? Tai projektas kaip yra jau prasidėjęs nuo lapkričio mėnesio, bet sakau, dar nėra tos grupės renkamos. Jos bus tiksliai renkamos kovo mėnesį. Iki kovo mėnesio. O kalbant apie konkrečias tas veiklas ir kokios paslaugos bus organizuojamas tiems jaunuoliams, tai dar noriu paminėti, kad jaunimas tai turės būti nepasirengęs, tai, kurie neturi jokios profesijos ir darbinių įgūdžių. Tai tiems jaunuoliams, kurie bus orientuoti į samdomą darbą, jiems bus tiesiog galimybė suteikta iš arčiau prisiliesti prie to samdomo darbo. Tiesiog bus suteikiamos galimybės nuvykti į tam tikras įmonės, tiksliau į 3 įmonės ir tiesiog iš šalies pasižiūrėti, kaip yra tas darbas dirbamas. Kokie pamatyti, yra... pasibandyti galbūt? Taip, kažkiek tai ir pasibandyti, pabendrauti su darbdaviu, su tos įmonės darbuotojais ir pažiūrėti, ar tikrai tas žmogus nori samdomo darbo. Tie, kurie yra orientuoti į švietimo sistemą, grįžti į švietimo sistemą. Tiems bus suteikiamos galimybės nuvykti į švietimo įstaigas ir taip vėlgi pasižiūrėti, ar jisai nori grįžti į tą švietimo įstaigą. Ar nori įsigyti kažkokią tai specialybę, gal nori pakeisti kvalifikaciją, jeigu jo kvalifikacija, sakykime, yra na, nepatraukli šiandienai. Ar netitinka norimo darbo galbūt? Taip, ar netitinka norimo darbo. Na ir tiems asmenims, kurie nori pradėti savo verslą, tai jiems bus organizuojami verslumo pagrindai. Na, tiesiog suteikiama informacija apie smulkų verslą, kaip jį pradėti. Bus samdomi lektoriai, kurie tiesiog, na, tuo metu žmonės motyvuos, kalbėsiu su jais ir per tą laikotarpį tiesiog bus matoma, į kurią pusę žmogus yra kryptingai tikslingai. Nes kartais dažnai mūsų norai, ypač dar jaunuolių, kuriems galbūt trūksta patirties, na tas, pavadinkim, galbūt įsivaizduojamas dalykas, kad labai lengva sukurti verslą, ar kažkokiame kitame darbe atrodo labai lengva, na jis čia iš arčiau, kai prisilies prie to darbo, pamatys, turbūt realiai visą tai. Ar jis tinkamas, ar jis tikrai nori šio darbo? Tai vat būtent dėl to ir yra organizuojami vat tokios išvykos į tas įmonės ir švietimo įstaigas, kad žmogus tiesiog pasižiūrėtų, ar jisai tikrai sugebės, ar jis tikrai norės dalyvauti šiame projekte. O vienos grupės trukmė tame projekte tai bus 3 mėnesius. Tai vat per tuos 3 mėnesius jis turės galimybę apsispręsti ir po to jau konkrečiai išsakyti savo norus, ko jis nori iš darbo biržos ir tada tiesiog jam bus siūloma ar grįžti į mokymo įstaigą, ar dirbti samdomą darbą. Aišku.
Čia vėlgi padėkosiu Jums už informaciją, padarome trumpą pertraukėlę, po kurios grįšime ir tęsime mūsų pokalbį. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame primenu pristatome projektą Trask, šio projekto pagalba jaunuoliams bus suteikta pagalba geriau įsidarbinti, įsilieti į darbo rinką. Nu, apie visą tai išsamiau mums pasakojo šiandien studijoje pas mus viešinti Šiaulių teritorinės darbo biržos ES finansuojamo projekto Trask save specialistė, koordinatorė Milda Mineikytė. Milda, sakykite, jeigu žvelgiant į statistiką, kokie tai būtų skaičiai Šiauliuose žvelgiant į jaunimo nedarbą? Tai gal tada pradėsiu nuo 2015 metų. Statistika rodo, kad iki 29 metų jaunuolių Šiaulių teritorinė darbo biržoje buvo registruota 8308 bedarbiai. O įdarbinta buvo 5720 jaunuolių, taip pat iki 29 metų. Šiai dienai yra registruoti jaunuoliai apie 2950 jaunuolių. Nu, tai, o jeigu žvelgiant į ankstesnį laikotarpį, šie skaičiai išlieka stabilus, didėja, mažėja? Turiu pasidžiaugti, kad tikrai nuo 2011 metų, na, kada buvo tas krizės laikotarpis, tai galima sakyti, na, po kelis šimtus tikrai tų jaunuolių mažėja. Nedarbo lygis tikrai mažėja. Ir šiuo metu yra Šiauliuose, Šiaulių apskrityje, tai pačiuose Šiauliuose yra pas mažiausias nedarbo lygis, tai 4,6%, o rajone 5%. Deja, didžiausias tai būtų 9,2 Akmenės rajone. Na, tikėkime, kad tas mažėjęs skaičius tikrai tie jaunuoliai įsidarbino, o neišvyko kažkur tai, ar ne, neemigravo, tikėkime, kad tuo skaičiai yra geresni. Na, dabar vėlgi grįžtant prie jūsų minėto projekto, jau sakėte laidos pradžioje, jog teko su kai kuriais jaunuoliais bendrauti, tad ar yra ko jie pageidauja, ko jie patys norėtų? Taip, teko bendrauti ir, na, vienareikšmiškai negaliu pasakyti, kad jie norėtų vieno ar kito. Dar jie kol kas nėra apsisprendę, dar jie yra toje kryžkelėje. Buvo daug pasisakančių, kad grįžti į švietimo įstaigą ir grįžti į samdomo darbą. Dėl to, kad, na, žmonės turbūt jauni supranta, kad neturintis profesijos, kažkokios tai kvalifikacijos, jiems ateityje bus sunku susirasti mėgiamą darbą. O tie, kurie gal kažkada dirbo, o dabar neteko darbo, tai jie nori kuo greičiau grįžti į samdomą darbą, dėl to, kad nori tų pastovių pragyvenimo šaltinio. Tai, taip, žmonėms tiesiog pajamų reikia. Taip, reikia pajamų ir jie, na, sakau, negaliu pasakyti vienareikšmiškai, taip 50% yra pasiskirsti. Aišku. Nu, grįžtant vėlgi prie projekto Trask save, minėjote, jog lektoriai įvairiomis temomis pasakos padės apsispręsti, suteiks daug informacijos apie įvairias veiklas, darbus. Kokiamis temomis bus kalbama? Taip, bus samdomi lektoriai, kurie kalbės apie motyvacijos skatinimą, kaip save pažinti, nes tikrai nuo to daug kas priklauso, nes gal žmogus, nežinodamas, ko jisai nori, jam bus po to, na, vėliau sunku apsispręsti. Tai tuo klausimu taip pat bus daug kalbama, pasitikėjimo savimi ir asmenybės stiprinimos tema, dėl to, kad, na, iš tikrųjų jauni žmonės, o ypatingai rajonuose gyvena, na, mažai pasitinkitis. Trūksta tų socialinių įgūdžių, tai bus tomis temomis kalbama. Taip pat bus ir psichologas, kuris taip pat padės asmenims, jauniems asmenims, na, surasti save ir į tam tikrą pusę pakreipti juos. Aišku. Na ir kokios paslaugos bus teikiamos jaunuoliams? Tai bus motyvavimo, informavimo ir konsultavimo paslaugos teikiamos. Na, o kai pasibaigs tas projektas po 3 mėnesių, tai vat ir bus pagrinde kreipiama į samdomo darbą, nes aš taip manau kol kas, kad tikrai bus norinčių daug įsidarbinti. Ir, na, dar nepaminėjau irgi svarbaus momento, kad to projekto metu tai bus ir organizuojama 2 dienų išvyka, kada žmonės galės tiesiog vienas kitą pažinti, bus vykdomi edukaciniai žaidimai, savęs pažinimui, tarpusavio bendravimo įgūdžių. Kas taip pat labai yra svarbu turbūt visuose darbuose? Taip, be abejo, tai
na, irgi negaliu pasakyti, į kokią tai mes vietą važiuosime, bet kad jinai bus organizuojama, tai tas tikrai. Na, tikimės, kad ne tik bus daug norinčių įsilieti į jūsų projektą, bet ir projekto pabaigoje pavyks įsidarbinti. Nu, o supratau, 3 mėnesių etapas, po 3 mėnesių jau bus kita grupė, ar ne, renkama? Taip, tai ir kaip sakyt. Ir taip 3 metus. Ir taip 3 metus bus organizuojama, tai ir mes, na, tikimės, kad, na, visi tie, kurie dalyviai bus užsiregistravę, na, ir jie suras tą savo kelią į tam tikrą sferą, kurie jau pagėdauja ir gal turi kažkokių tai lūkesčių, svajonių. Kągi, nebijojame, tos svajonės tikrai bus išpildytos, na, o pirmiausia, pradėkime jas svajoti, svajonės tikrai kartais pildosi. Pabaigai, Milda, jūsų palinkėjimas ir esu radio klausytojams. Na, tai norėčiau palinkėti ne tik tai jauniems, bet ir visiems radio klausytojams, kad būtų aktyvus, kad kas dar netrado savęs atrastų ir būtų ir nebijotų gyvenime iššūkių. Ačiū Jums, na, aš priminsiu, šiandieną laidoje mes kalbėjome apie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos Europos socialinio fondo agentūros ir Lietuvos darbo biržos pradedame įgyvendinti projektą Atrask save. Apie visą tai išsamiau mums pasakojo šiandieną studijoje viešinti Šiaulių teritorinės darbo biržos Europos Sąjungos finansuojamo projekto Atrask save specialistė koordinatorė Milda Mineikytė. Ačiū Jums už suteiktą informaciją, sėkmingo projekto įgyvendinimo. Ačiū.